Sveikučiai! Šiandien mano kamade parūkyta lašiša, o darysiu ją su korėjietiškais gočugaru pipirais. Bus skanu. Šį kartą rūkinsiu lašišos gabaliuką, kurį užsišaldžiau kažkada, kai nusipirkau didelį gabalą. Tai palaikau kokią valandą šaltam vandenyje, kad greičiau atitirptų. Ir netgi pačiu paprasčiausiu būdu, tai yra įdėjus į maišiuką ir užšaldžius, lašiša nepraranda savo gerųjų savybių, skonis jos nei kiek nepablogėja. Dar geriau būtų uždaryti su vakuumatorium tiesiog. Galima būtų laikyti ir ilgiau šaldiklyje. Tai žuvį aš tiesiog truputį nusausinu su popieriniu rankšluosčiu ir dedu odos pusę ant druskos. Aišku, rūkinant žuvį to daryti nebūtina, nes odos paprastai nevalgom, bet jeigu žadat kepti ant odos, tai tada verta. Toliau žuvies filė tiesiog paprieskoniuoju paprastais prieskoniais, tai yra druska, pipirai, česnakai granuliuoti, galima dar uždėti ir truputėlį cukraus, o jau tada papildomai galima dėti labai įvairius prieskonius, tokius, kurie jums patinka. Tai aš kartais dedu kaukazietiškų žolelių, mėgstu, man patinka tas derinys, taip pat kartais dedu krapus, arba kažkokius netgi ir visiškai žuviai neskirtus prieskonius, įdomu būna pabandyti naują skonį. Tai vienas iš tokių įdomesnių variantų buvo itališki makaronų prieskoniai. Žiauriai nustebino, buvo labai gardu. Ir taip atradau, kad lašišai labai tinka aštresnis skonis. Nors atrodytų, kad lašiša yra labai tokia švelni žuvis ir švelnesni skoniai būtų geriau. Šiandien norisi kažko aštriau, tai naudosiu tokius korėjietiškus specialius prieskonius. Tai yra čili dribsniai, gočugaru vadinami. Ir skonis jų yra tikrai kitoks negu paprastų čili dribsnių, jie yra daug švelnesnio skonio, dėl to jų galima dėti daugiau ir jie yra tokios ryškiai raudonos spalvos, tai labai gražiai atrodo. Taip prieskoniais pabarstytą žuvį tiesiog padedu pastovėti šiek tiek, kol kepsninė įkais, gal šiek tiek ilgiau truputį. Užkuriu kepsninę ir tiesiog palaukiu, kol anglis įsidega. Tai temperatūra rūkinimo metu turėtų būti apie 110–130 laipsnių. O kad būtų gardaus dūmo, dedu medienos kaladėlę į anglis. Ir žuvį rūkinsiu naudodamas deflektorių. Dedu sistemą su vienu deflektorium, taip pat dar dedu nulašėjimo indą ir groteles tada jau. Šį kartą noriu švelniau šiek tiek parūkintos žuvies, tai daugiau medienos nedėsiu į kamadą, tiesiog kiek pasirūkins tiek. Bet norint labiau rūkyto skonio, galima papildomai dar kartą pridėti. Rūkinant lašišą yra visada geriau žemesnė temperatūra. Tai jeigu kepsninės temperatūra yra tarp 110 ir 130 laipsnių yra idealu, gali jinai būti ir šiek tiek aukštesnė, bet tikrai nedaugiau 150 laipsnių Celsijaus. Kodėl žemesnė temperatūra yra geriau? Todėl, kad tiesiog žemesnėje temperatūroje mažesnė tikimybė žuvį perkaitinti, o jeigu lašišą perkaitinam, tai išsiskiria baltymai ir jinai tampa sausa. Kadangi lašišos gabaliukas nėra didelis, tai pakankamai greitai jisai čia pasirūkino ir man reikalinga viduje temperatūra apie 52–54 laipsnius. O rūkinant, pavyzdžiui, jūrinį upėtakį, ta temperatūra gali būti ir aukštesnė, nes žuvis turi tiesiog daugiau riebalo. Na ir kągi, lašiša tikrai puikiai atrodo šį kartą, tie korėjietiški gočugaru pipirai tikrai labai pagerina vaizdą. Kaip jau sakiau, šiandien nenorėjau perrūkinti tos žuvies, kad jinai būtų labai smarkiai rūkyta, tai dūmelio kvapas yra, bet tikrai jisai nėra intensyvus. O šiaip žuvis puikiai išsirūkino ir man pagrindinis požymis, kai tiesiog sluoksniais atsiskiria tos skaidulos žuvies, o pati žuvis išlieka sultinga. Labai simpatiškai atrodo ta lašiša pabarstyta čili dribsniais, taip pat gardžiai kvepia, na o koksgi skonis. Tai aš sakyčiau, kad tikrai tie pipirai nėra aštrus, labai švelnus ir geras skonis yra. Ir man atrodo, kad aš atradau naujus pipirus savo mėgstamiausius, kuriuos dabar naudosiu ne vienam patiekalui. Tai gera lašiša, galima aišku ją dar šiek tiek patobulinti, panaudojant šviežius česnakus, pavyzdžiui, vietoj granuliuotų, bet skonių derinys tikrai yra geras. Bet neturint tų specifinių korėjietiškų čili dribsnių, galima naudoti ir paprastus, tik tai jų reikia dėti gerokai mažiau. Skonis būtų panašus, bet vaizdas netoks. Ačiū, kad žiūrėjot, prenumeruokit kanalą, spauskit like, iki.